Good morning, Vietnam! Nu ką, sveiki gyvi, žydrų ekranų gerbėjai. Pradedam darbo savaitę su va tokia va vestuvių kolona, pulkas važiuojam. Paskui traktorius lenkt negaliu ištiesi, nes va, baigėsi, dabar tiesim. Fu, ką, baigėsi žiema praeitos savaitės, kai privarė iki kelių sniego. Kai buvo vamzdėts, tai dabar išjudu į darbelius pagaliau. Biškių palisėjau, skaityk nuo antradienį dar dirbau. Į garažą pargrįžau, pasiremontavau. Trečiadienį, ketvirtadienį, penktadienį namie prasidėjau. Nu, geriau negu po tuos mėšlynus malti su virvėm, tampytis, buksuoti ir daužytis, tai pasidariau namie darbų, nes nu nafiks nieko privarė. Važiuoju nuo Kelmės iki Šiaulių, tai vienu žodžiu žiemos pasaka. Medžiai suvirtė, lengvykės grioviuose, sniego kokie 20 somų. Eina nafik antradienį buvo. Tai va, vienu žodžiu. Tai biškį atsipučiau, dabar kimbu toliau į darbus. Važiuojam į klovai nuskrautis beržo krastelių, Ūkmergę, tada į Vievį minsim, į Paganų šiandien tą užkrausim vieną kitą, tai laukia visai tokia netrumpa diena, galėčiau sakyti, bent jau manęs, kiek jūsų, nežinau, kiek turėsit kantrybę žiūrėti. Va, jungiam siurblį, duodam gazą ir žiūrim tada, kas šiandien nutiks. Važiuoju šiaip laukuosi, tai žiūriu. Vandens nemaža, ačiū. Gerai prišniota, irgi dar buvo nesusigėris. Čia važiuoja Bolt Foodas. Kas čia šiandien, nuo ryto antrą tokį pasigaunu, kur galim važiuoti, normaliai važiuoti. 40-50. O Jėzų, Jėzų. Išlindo. Nu. Duodam anglių. Jo, čia kažkoks biški važiuoja per lietai, per kaimą 30, bija viską. Gal dar pirmadienį nuo ryto baisu važiuot, a? Negali tai būt. Ką, pasiekiau didžiausio Lietuvos karjerą, gal taip aš tik tai nusprendžiau savavališkai. Klovainis. Skaldas aprūpina kelininkų skalda. O kiek samosvalų išrikiuotų. Čia galba nuo savaitgėlio tiek lykė. Hebros stovė. Išjudės į darbus. Girdėjau pliotką, kad net miškininkai negauna vagonų, nes viską skalda veža. Į tuos remontus į Utenos rajoną visur skalda gabena. Tai miškininkams su vagonų trūkumu yra problemų. Va, sustojom. Kaip gerai, kad nieko nesimato iš dešinės. Nei veidrodžio nieko. Nu, važiuom. Vėlia važiuojam. Čia man reikėtų tiesiai į kaimą, nes pačiam kaimą po ženklai. Bet čia vienas važiuosiu, kad neapsint pabūčiu. Kito ženklu tai aulysiu. Nes grinai į mišką iš miestelio reikia važiuoti. Iš visų pusių išdėliota. Tokį ženklą važiuodamas pasikraut. Galiu kirst. A ne. Taisyklių žinovai, pasakykit. Bet va toks va ženklas, kaip pasikraut, įsikraut, arba ten gyvenant, gali pažeist. Pro jį važiuot. Vieną važiuosiu, kitą jau lysim. Lysim. Čia tai žiūriu taip. Kanaluose vandens yra nemažai. Pažiūrėsim, ten praeitą savaitę, ten užpaitą, ne praeitą, užpaitą važinėjau. Tai toks kelias įdomus buvo. Vietom pamaltas, viską, bet važiavau dabar po visų šitų kritulių. Situacija gali būti ir blogesnė, matysim. Porą vietų tokių buvo. Pačiuose sandėliuose tai viskas gerai. Žiūrėk, ištvinę.
normaliai čia pievos plaukia, bet eina nafika. Upė išsiliejusi. Ramytė. Čia man kažkur reikės šokti jau į. Na jo, blemba, pasižiūrė. Gerai, ne, patvinė. Jo. Su nerimu dabar čia važiuosim. Gan didelio. Taip, čia kažkur man jau reikia šoną. Šito pušinėlė, glinėlė. Jaunolyną. Jo, čia ir nerim. O, kiek kalbėjau su miškininku, tai net nesakė, kad būtų blogai, bet tai gal ir gerai. Opa. Prasivažiuosim, pasižiūrėsim. Kol kas viskas ok. Nu, nėra labai blogai, bet nėra ir visiškai sausa, kad būtų, kaip sakyt. Čia jaučiu kokį penktadienį, tai turėjo būti smagumynai. Visiška pliurzė. Dabar jau traukia, pabiški vėjo, trūksta vėjo, nėra. Nedžiavino. Tai va, nežinau, kol kas važiuojam, kaip ir va, laukuose, kaip ir gerai. Daugiau čia, va, šitą tarpą jau pravažiau tokio, kur man, kiek pamenu, sudėtingiausia turėjo būti tokio patežus, padrošta labiausia. Čia dabar kaip ir per lauką viską kaip ir geras kelias buvo. Tai va, varom iki sandėlio, apsisuksim ir grįšim. Vandens nemažai čia dar, opa, bet... Kaip ir prasivažiavau, nieko nėra minkšta, tiesiog ant viršaus vanduo dar nesusigėręs, bet kad kelias būtų ištežęs, tai tikrai ne. O, miškininkas va stovi, atvažiavęs jau, laukia manęs, tai va, dabar varysim, susikrausim beržioką ir šausim toliau. Varom apsisukti, praleis mus. Atrodo, man čia kažkur po dešinio maniškis. Maniškis, kaip sako, turėtų būti. Pasižiūrim, kiek čia ko yra. 3, 2. Čia nėra. Varom toliau, nes čia dar buvo, tai dabar nėra. Varom toliau krautis. Kažkas jau čia išvežė. Arba ten dar bus štabelis. Po kairę pusę. Kažkur pravažiuodamas šitam kelyje mačiau. Kolegos jau išgabeno tą medieną. Taip. O čia žiūrim. Ačiū, man turėtų, manau, užtekt drąsiai. Jo, reikia varyti suktis ir grįžti. Užteks. Čia mano apsisukimas. Sukrypėsim į kairę ir stumsiu va tenai. Čia aišku jokio skirtumo dabar, tiesiog gal taip patogiau. Čia geras kelias. Opa. Įsipyzė, ne? Apsisuko. Pasaka. Tai turėtume ir išvažiuoti. Čia nemanau, kad kils problemų. Čia kuo toliau, to geriau šią savaitę karštą praneša. Iš šios keliai bus liuks. Ką, užsimečiu. Vėl rastai. Debilovotai ilgia, bet čia gal nebus. Tas jau gali būti kemcomų išlindęs. Čia pagal kažkokias naujas taisyklės, nedaugiau kaip kemcom gali būti išlindę. Ai, nu bet neprimatuos. Tada čia sunkiai kabinas. Labai už šito virsta viskas į priekį, jeigu jau ten stengias neiškyš. Čia problemos kyla.
labai ašis persikrauna. Ir šiaip gali, nu, svirčiai į ratą, tie rastai reikia labai udėlioti, žiūrėti, storgaliu sukiot į aną pusę, tai na, tingi. Daug žaidimo, o naudos jokios. Ką? Čia galim tada judėti. Irgi biškį per arti galo pasidėjau rastus. Į nepasėmiau nieko, kad sučiup, sakytiem. Tai žnyplės dabar gali daužytis blefą mūką. Judam išvažiavimą, gal dar kažkas norės įvažiuoti. Ta kažkur girdžiu šnypščią stavčius paspaudus, tik nesupratau, ar čia priekabą ar mašiną. Kiek gal sustojus pasižiūrėti, bet įtariu mašinai čia pas mane buvo toks figne, vamsdelis prasitrynės, o nebus ir vėl. Op, nu žiūrėsim, pavažiuosiu, išvažiuosiu į kelią, bus matyti. Miškininkas laukia, da kažkas nori įvažiuoti. Ja. Turi kažkas nori lyst į vidų. Palei pat, kaip sakyt, kraštą nelabai tik malonu pas vyrą priekabą. Gal dar kažkas lisi gyrė. Kaip jo, keliukas tvirtas, balas biški per viršaus laikas ir toj, bet čia greitai sausa bus. Tada va šitas smėlis kur taisytai išdegs, įbuksuosim tada per smėlį. Pirmas pasikrovimas po ilgų išeiginių, taip ramiai, neskubant, labai nepersistengiant. Biškį prigeso mašiną. Labai gazų ir neduodu blembą išbalotuotą, kad nelaužytų. Viską čia. Nu va, dabar šitą įsiraitom posūkius. Ir per va tą miškelį dar važiuojam, toks prastesnis kelias ir... Ir aksvaltą išlysim, bus ok. Ja, čia pievoje tu blemba va dar. Dar čia nai blemba stovi va, tvenkiniai tokie. Važiuota traktoriaus. Ir viso, ir daugiau tiesioji. Čia dabar, čia matos, kad timberiaus va išvažinėta čia iš tų traukimų iš kairės pusės. Tai tas apsiskimas biški ir pajotas. Vėlė pajotų. Buvo. Dar reikės sustoti pasižiūrėti, kur čia oras šnypščia. Bet aš jau įtariu, kur čia bus.
asfaltas. Lysim vėl per plovainius. Leisiu link Panevėžio. Turbūt čia būtų protingiausias maršrutas pats artimiausias. Kada šiandien vagonus reikės užtaškyti. Ramiai sau nestresuojant. Į vagonų keliuką reikės pavežti. 2 valandos bus šių mano vievio iki Jonavos. Tai va, užtruksiu dar ir patys. Suprantat, į vagoną kol pasikrauni, kol susidedi. Įdomu, reikės problemų, kaip čia įsiaiškinti, reikia kažkam stabdžių pedalo padėti įsiaiškinti, kur čia kas man šnypšia. Sustosim, paklausysim. Čia. Da, čia žiemą jaučiu, tai biški reikalai iššokti į kalną, jeigu slidu, nifiga nesimato. Nu va, išlipom į vietą, kur čia dabar šnipštymas tas, iš kur eina. Paklausom, sustoja. Reikia kažką padėti ant pedalo, ne? Nes kitaip čia nieko nebus. Ką čia pribur dėžiai įrankų? Bet reikia ant gazą nenuslysti. Toks vaizdas, kad iš po priekabos. Laikinai va taip, štanga šitas. Oho, kad šmokščia. Šitas atsilenkęs čia. Aha. Tai čia ką, tik tai dirželį uždėsiu. Ir viskas. Ir bus remontas baigtas. Nukrytęs va. Slėgis, kol tikrinau. Tuoj turėtų užpumpuoti. Gazą duosim biškį. Čia aš dabar atsimenu, kad čia techa, kai varai man tą pipsiuką tokį, kur pajungia manometrus, kai technikinis stopus, kai tikrina viską. Ten prisisuka ir turbūt jisai užkirmyje atsimenu ir net šokdavo, leisdavo orą. Tai aš tuo metu jo negavau, užlenkiau jį ir taip ir palikau. Tai dabar artėjęs techas vasarą, ar kada čia rūdienį. Reikia nuvaryti tiesiog į angaliuką. Čia kažkur aš jį turiu, man atrodo, nusinešti. Detalių portoje nusipirkti ir viskas ir prisukti. Žinai, tam kartui labai būna ilgam, kai pasidarai tam kartui. Ten žiūriu, dar ne visur susekta. Su dirželiais reikės pereiti iš naujo. Ten jo, meistras svarstyklės neveikia, praeitą savaitę nusprogo. Ir laidą naują pratempė. Ir biškį reikės tą pakoreguoti, dasidaryti kaip pagal save, kaip sakyti. Dar viena misija įvykdyta. Starteris nuvežtas, dabar imsimės pagrindinę patiekalą, vagonų. 2 porcija. Į vakarę reikės kažko užgerti, aišku, viską matysim. Kaip čia šiandieną susiklostys. Čia valgyklą ant pristoja Hebros. Sakė, skaniai gamino, bet aš varau. Nestosiu dabar. Vienas, antras, jo, čia populiaru tarp miškovežių. Čia kažkur eina Hebra, pakrimst. Lekiam dabar į Vievis. Ten šalia Vievio, prie savartyną užsimesim. Popiermedžio apsižiūrėsim, kaip ten kas atrodo, nes už praeitą savaitę aš ten vežiau, kaip į nieko buvo. Praeitą savaitę privarė sniego iki kelių, vieną reisą pasiėmė ir daugiau nebevažiavom. Uždarė viskas tą kelią, kad nedošit. Tai įdomu, kaip ten kas dabar atrodo. Va, sėsk varom, toliau žiūrėsim, kaip čia einas. Da vieną reisą sureisuosim, jeigu netingi, va, pasidairyk biški. Padėsim man pasikraut, pakalt papierką. Vagonus sumes, pažiūrėsite, nesiskersuoja. Pačioj, vis tiek dviesi lengviau. Vėjas toks pakylęs nemažas,
darbas bus ant kalno užkylus, tai bus 22 šilumos, tai ne taip ir blogai, ne? Turėtų kaip ir viskas ok būtų, propus tą kelią pradžiovins. Nuvažiuosim, pamatysi, tas kelias įdomus, toks atrodo kaip ir žvirkelis viską, bet kaip palyja tokį pliurzą, palieka va tokio kaip čia molio būtų, dar kažkas, nu įdomi. Šiaip kai saus, ten akmeninis jisai. Bet va, tokiu metu tai ne kažką. Ir apsisukimas toks kaip pusiau ant smėlio. Irgi žiūrėsim. Nu, aišku, su fiskaru ten nebus, manau, bet visokio kalno, tai galima ir prisiveikti. Turiu įtarimą. Važuoju, man tas dafas. Kaip pasigauna širvintų vietuką, kaip maskatuojas man paleinosi, bet nėra nei kur, nei kaip aplenkti. Man tiesiog jis važiuoja, bet kokie poskai prasideda cirkai. Žiūrėsim, ką čia veikia tie kelininkai. Duobis turbūt lopo. Susidarė 5 kilometrus. Jo, bet, kaip sakyt, svarbiausia saugumas, o praeitą vasarą, aš kiek atsimenu, buvo nuotykių jiems visokių, tai neberizikuoja. Jo, čia duobelės tvarko siūlės. Ir užsistabdė truputėlį, nieko. Čia labai gražios vietos, Neries regioninis parkas. Čia Nerim praplauk, kilpos, viskas, wow, tekia plaukai. Nuostabi vieta su baidarėm, ta prasme, raftais baidarėm čia Nerimi. Labai super. Yra dviračių tak, nu ne dviračių, kaip sakyti, ne dviračių, ne su kalnų dviračiais gal labiau pritaikyti važiuoti, ne paprastais. Anoj Neries pusėj pažintinis takas ten. Pilkapius gali aplankyti, nu faina vieta, gamtoj, kas mėgsta gamtą, tai ten superinė, palisėti, sustagauti, apžiūrėti, nu vienu žodžiu, tai va, rekomenduoju. O, kaip beržynas išugdytas, gražiai sutvarkyta. Jo, tai po miškai tvarkingi atrodo, nešo pakštynai, Neries slėnis. Nuostabu, mane. Važiuojam pro Savartyną, Vilniaus regioną. Ui, iškart pasidariau, kad viduj būtų, nes kvapeliai ateina. Vajai, nenoriu keiktis prie vaikų. Iškur čia vėjas dabar nuo ten, tai neša. Čia kaip pravažiuoji, tai vadelina. Jop, tararai. Keliukas irgi linksmas. Tai va, pasikrausim, grįšim vėl iki autostrados ir leisiu. Link Kauno. Jonavos į tą pusę. O, kaip atrodo. Savartynas. O kur šiukšlės keliauja, kai nerušiuom ir metą lauk. Čia gal dar kažką stato plečia. Išlyšai, ar kažkur samasvalai veža žemės. Jo, kažkaip nesivažiuoja šiandien, stabdas taip stiprokai. Veidradžius, aišku, reikia nusivalyti irgi nieko per dulkes nepersimato. Sustojasi. Nu, čia irgi neaplenksiu posūkis. Nors gal netyčia spėsiu. Ne, nerizikuosiu, labai trumpas. Šoks kas iš priekio, tai bus paskui. Aleliuja. Da, kaip ir filmuočiais laikais mėgėjai, tai be teisių pasiliksi. Nu va, čia dabar galimės dėti per šoną.
baigiu pasiekti savo kelionės tikslą. Čia kažkur nebetoli turėtų būti. Lysim, ne į mišką net. Tad matau, štabelį yra tolumoj. Varyti, kaip apsisuksim, biškį toliau ir viskas. Nu, čia žiūriu, visai nieko, čia ant sauliuko. Ant kalniuko saulutės gerai prapūsta. Tai liuks viskas. Šilto blembo 23 šiltumos. Mielo malono. Jo, tokių eskių. Čia yra problema. Šiaip papkė nukryto žemėn. Krūtam čia, kai grįžinėsiu, tai bus ojoj. Smagu. Anoj pusėj žiauriai geri vaizdai. Neries. Čia kažkur, man atrodo, turi būti. Jo, čia. Nu, bandom, imam šitą įkalnę. Įsijungęs antiprobuksavimus, bet dabar kieta. Jo, dabar gerai. Čia prieš tai, kai buvo, tai prasta vieta. Va tai, jo, skaužiu, tai viskas super. Važiuok ir žvenk, kaip saka. Lyg pasižiūrėt, ar išsipjovė keliukas, ar ne, viskas gerai čia. Laiku sustabdėm vežimus, tai nematyti nei pėdsako, viskas ok. Tik ta vat įkalnė biškį tokio buvo patrošta, bet ten įdomi, kaip vanduo ne į šonus nubėga, bet kai bėga viską neša į grinai per kelią, kaip plauna viską ant asfaltą. Kaip įdomiai nuvažiavimus padarytas. Keistai. Va, tokios takelės. Man reikia to. Šitą galimės krauti ir šitą. Pasilink dar kolegą, ai. Kolega atvažiuos su manim irgi krautis, tai man tik vienas bus, kai, nežinau, jau sakiau, nesakiau. Vienas pagrindinis patirtas šiandien lieka. Su kolega pasidalinsim. Dai gerai. Tau mago kružyt atsiposta viena. Kaip jie nuo pasikrausiu, to labiau čia sumas didelis veš. Tai kaip ir išteks man. Jo, čia jau pradžių veš, kai važiuoju, čia tai buvo ni kažką. O, va čia va. Išdrabotas apsisukimas biški. Sakau, su balnu ten to smėliuko gali būti biškių reikaliukų. Bet su tokio technika, tai kaip ir normaliai. Random. Dėlius. Ten galėjau ir į kalniuką stumt, bet... Ai... Nenoriu labai išlaužyti kelio. Ta prasme, apsisukimą išmalt, nes jo jis toks vienintelis, man atrodo, ir sakau, taip pat, kai sausia, tas mėlis lūžta. Tai reik biškį prisisaugti, kaip sakyti. Nu va. Ką, grįžtu, kraunamės eglės popiermedį tada. Bet kuris, kas lygia, sakė, susikraus eglės ir dar pušies yra. Maišyti kaip ir galima.
bus okei, manau. Tai va, tokis čia sandėlis. Visai nebloga vieta, ne? Stoti ant šių krašto. Čia su kolega pavyks prasilenkti. Aš šito dėsiuos tada. Kiek jų kolegai liks blemba čia. Tung, tung, tung. Čia. Čia popiermedis, tas. Blemba, turėtų da būt pilnas vienas. Blemba, einam apsižiūrėsim biškį. Taip, jungiam siurblį, duodam gazą ir darbuosimės. Tada einam dar apsižiūrėsim, kaip čia iš viskas atrodo įdomu. Toks įsižemės, kaip ir kieta. Žiūrim, kas gera. Čia drąsiai dar į mašiną ir nesudėsi pušinių. Čia apie mašiną, čia iš mašinas. Drąsiai, užteks abiem. Kaip sakyti. Reikia greitojų būdų prasikeisti. Čia gan greit pasikroviau, sakyčiau. Labai nedailinau, vis tiek vagoną reikės sukalti. Vis tiek ten... Spigliuočio reikės išskirti pušėgį. Nu, aš atskirai viską sudėt, atskirai ir kroviau, žinai, tai ir į vagoną turbūt, žinai, nesumiksuot, bet atskirai sudėt, kaip sakyti. Na, šis aš.
Varyk čia, pravažiuosi kokį kilometrą ir po kairę tokią matysi laukimę bus ten sukiotusi ir apsisuksi atbulas į kairę, paduosi ir viskas. Nu va, apsikeitėm, galima eit apsižiūrėt. O vėjas, dieve, kaip čia pasikroviau. Lemba tokia papierka, ne kažką sakyčiau. Iškir, o lemba. Išlindo. O, prisiriš. Šitas. Čia tokia po kombaino. Ilgiai skirtingi. Viską tai vienu žodžiu. Bus ką veikti susidėti į vagoną. Ką, prisirišt. Apsikapot va tokias nesąmonės va. Šakas. Žieves. O, vienu žodžiu apsitvarkyti ir judom. Įsikrovimą. Jo, turėtų sutaupti vagoną. Svarbiausia, kad neliktų kelių kubų ir nereikėtų vagonų kaupuoti. Tada tai va būtų problema. Va. Minam. Leidžiamės į pakalnę, žiūrėsim, kaip čia seksis. Čia sakau labai, vat net matas žiemą, kai valyta, sustumta nėra nubėgimų vandenį. Ir visas vanduo, kaip ir lyja, laikosi po šitom bliūdė, kaip sakyt. Ir tas kelias tešta, jeigu būtų normaliai nukasti kraštai, bent jau nustumta ta žolė, būtų žymiai geriau. Ką dabar? Vievis, kavna į tą pusę varom. O, į geležinkelio stotį. Išsimesim popiermedį. Ir nežinau, kas toliau. Pagal visus ankstesnius planus turėjau važiuoti antrą mašiną pasikrauti, bet jau kolega paims ją, tai nežinau, ką man čia sugalvos gerų darbų. Čia šitą savaitę, vėl vidurį savaitės išeiginės išpuola. Ketvirtadienio ryto sunkvežimį palieko Volvo centre, dėl labai negražiai variklis dirba rytais, kai užvedė, toks klink būna. Ir reik bėdos ieškoti, kur, kame čia yra. Prasidirba paskui kaip ir nieko, bet ir tai nėra tokio gražaus, kaip Volvo būna. Taip tas common railinis toks skalenimas. Tai kaip jau rašė kažkas, kad purkštukai gali vaiginėtis, tai greičiausiai taip ir yra. Tai va, ketvirtadienį ryte paliksiu Volvo centre, apžiūrės pacientą ir paskaitytuosi dar išvažiuosiu į darbą, šiaurai geri, tai reikia dirbti. Pasilcijau praeitą savaitę per visus tos makalynės, kai braidyti per nesąmonės, tai geriau namie sėdėti, negu su virvėm po pusę dienos vieną reisą daryti, krūštis atsiprašant ir malonumą jokio iš to nejaus, tai nu nebe tas amžius jau man. Tai va. Geriau iš lėto, ramiai. Važiuoji savo, va. Važiuoji, pabuksuoji lengvai, taip apsisuki, vėl išvažiuoji. Vienu žodžiu. Pagal feng shui viskas, kad būtų. Kelionės tikslas beveik pasiektas. Norėsim geležinkelio stotį. Prie Jonavos įsimesim šitoj stotį yra rampą, pamatysi, tai labai liuk super. Labai lengva įsikrauti. Nu kaip labai lengva? Vis tiek turi daužyti kaltą vagoną. Tik tiek, kad anksčiau viską matai, biški patogiau. Anksčiau pasimato, kur ten ką pilt, kaip dėt, vis tiek gražiau susikrauna, daugiau sutalpa. Nereikės atgal vežtis. Ai, jeigu apie grįžimą atgal, tai išsikrausiu ir varysiu atgal į tą patį sandėliuką, užsimesim sausuolių rastų į Šaulius. Vėl ilgas toks reisas, jau 5 valandas atvairavęs, tai vėl bus visas valandas čiųjų išdirbsiu šiandien. Nuo skambučio iki skambučio. Tai va, vėl tada varysiu, turbūt beržą ir tarą sausą susikrausiu, nuvešiu į Marijampolę ir pas daktarų su Volvo važiuosim. Žiūrėt, kas čia su jos varikliu negerai įdomu, ką pasakys. O, stovi mano vagonėliai. Kurį čia dėdavo, nežinau, kad gal vidurinį dėsiu, nes dar du yra, kolegos atvažiuos ir galės kartu sustoti vienas į vieną, kitas į kitą sumest. Tai va, man į tuos du vagonus reikia
sukrausiu. Vidurinį tada aš sukrausiu. Leko jie ten toliau nenustūmė, čia prie pat. Ten buvo prie pat, jie čia seniau buvo biški giliau nustumti. Aukščiau, kur rampa didesnė. Ai, blemba, kokie geležinkeliečiai nedorėliai. Bet gal ir čia visai nieko. Jo, reikia, aš vedu dabar iš trijų į vidurinį, nes dar kolegos su dviem atvažiuos, tai jeigu kartu sulėks, tai galės vienas į vieną, kitas į kitą dėti, nesimaišis. Da, numerius tikrinsiu, ar tikrai šitie atsintė man. Nu, ble, jo, va ten lokai stovėjo biškiai aukščiau buvo čia. Čia ne aukščiau ir bloką žiūriu. Biški pagriuvis, ar čia tokia rampa, ne, gal čia tokia rampa padaryta. Gal nesusmuksiu gilyn. Reiktų užsimest biški, kaip ir šikna, kad būtų biški patogiau krautis. Štai. Ne, reik biški dar į priekį ir ties tuo. Čia man su trumpu kranu, tai čia milimetrai žaidžia labai svarbiai. Kai reik, pavyzdžiui, pasikalt, pasilygint, negali išties, kad pasiek bortą, taip toliau tai turi žaist labai. Tai va, ką, einam tada dėtis į vagoną verst. Toliau. Ble, galvau, netilks, bet susidėjau. Biškiai sužiūrėdau.
Nu, kai kur biškiva yra aukščiau. Bet iš principo neblogai susikrovė. Biškį gal nelabai matys iš ekrano, kad čia čia kartu atvažiuos, tai galės dėtis, kaip minėjau, nemaišydami vienas kitam, ką nusivalau ir lekiam į sandėlį atgal. Rastuvą galėsim abausimės kartu. Pasižiūrėsiu dar, pamatuosi storius man, taip toliau, taip toliau. Tai va, šauna mane, nusivalė. Vėjas pučia, saulė dingo, taip gan gaiva buvo dirbt. Vėjas buvo iš tenai kažkaip nešė, nu kad vienu žodžiu neįveido. Purvus priešingai negu sandėlį. Sandėlį tai viską šniojo man tiesiai įveido. Pakeli sauja, popierka žino dar nuo žemės, visko, daug spiglių, visko. Tai jau blemba. Gerai, kad grįšiu namo, tai tik vieną dieną būsiu sutris, taip nusimautis. Ką, visio, galim mint. Čia po keliui nelabai ką įdomaus ir yra jums parodyti. Nuobodus kelias toks. Miške, va galėsim dar kartą apsisuk nuvarę kartu. Va, ir parvažiavau. Visai su vėjeliu. Dar buvau pamiršęs vagono numerį ant važtaraščio užrašyti, kur brolių kolegų važiavo atsintifuoti. Užsirašysiu, sustojot būtinas darbas irgi padaryt. Na, kartais prasileidimo tokių dalykų. Taip, dabar žiūrim, sausos medienas man reikia. Nes, kaip suprantu, čia kol sniegas buvo atitraukęs, tai nelabai kas ir bus daugiau. Taip. Čia va štabelis šitų sausuolių susimesim. Visai nieko atrodo dar nei sutrukinėja. Viskas gerai, nei sapuvė nieko. Nu super. Turėtų būt. Varom suktis dabar. Tą pačią vietą. Matysim, kaip ten situacija.
ką aš galiu pasakyti, mūšosi ten ta dobė. Dar bandžiau taip švelniai pasaugot, kad nesisukiot, neart. Bet darosi ten prastai toj vietoj. Kai iš visi švelėsim, paskui dar bus sudėtingiau, reikės nesąmonės ten daryt. Va, tai tas smėlis, kai žiūna, pasidaro su juo tokie reikalai. Ten grinai toks purus smėliukas kažkada buvo iškedentas. Sandėlys buvo, ne mes pirmi čia sukiojomės turbūt ir liko. Gal čia kažkur pavyks sudėlį. Apsisukti, kai sausa. Žiūrėsim. Bet jo. Jau su balnais reikėtų biškį kitaip, kai sukiesi. Kažkaip persimest priekabą laišką įmanomą ten nusilauš pasidaryti. Čia kiek pravažiuosiu. Bet čia vienu žodžiu. Biški rimtesni reikaliukai vyksta. Ką, dabu dedomis. Šitą gal į priekabą susimėsiu rastelius. Žaliuokius. Ant savęs sausuolis bus. Svoriai tinkami viskas. Nereikės labai pergyventi. Tai va. Kraunamės tada šituos. Va, gal biški blemba reiktų užsimes. Gal šiknabai, kad pasiekti rastus. Ai. Bet jeigu užsimesiu vėl, užstatysiu kelią, kokią lengvykį atvažiuos, nepraleis. Nu vienu žodžiu, taip negerai. Dėtis. Spręsiu, ką daryti. Jo, dar vėjas tik galimas. Tai nešia į akis visokio brūdo. Sausuoliai nekrenta gražiai, nesideda. Tiek, kad prisibūvinis svorio nėra.
baisiai jie, kai šlapi, tai da, suslysta, sukrenta, bet dabar tai į vienai, kitai pasukioji, pavartai, jokia iš jų kolka. Menkas malonumas, žiūrim, kad šitų kalnų čia lygia dabar. Priekį, kai važiaučiau, susukau, tai biškį buksavo. Į kalnį, aišku, čia be jokių blokiruočių, be nieko lipau. Ir tas apsisukimas dabar įdomus darosi. Įdomus. Tai jo, čia toks vat minkštas mėlis, žvyras, nesuprasi. Reikia atsargiai pro čia užsivažinėti, ta prasme, gazą minimaliai, kad neužsikapstyt. Nu va, išsisukam gražiai. Galim raitytis iki autostradas ir paskui link Kauno leisiu gal. Pažiūrėsiu, kur mažiau remontų, kur ką ten prie Kėdainių tie remontai. Dar kažką, nu, spręsiu eigoj. Pirmą va tokią vasarišką dieną, visą dieną šiltą, gerą, nei lietaus, nei vėjo šalto, nuo ryto iki vakaro viskas liuks. Buvo darbai, nu taip va, sprak, tik tai, ne kaip žiemą, va čia, jeigu čia žiemą būtų, tai būtų, o, dieve, be grandinių niekaip, niekur nieko, be grandinių nei tu įvažiuotum, nei išvažiuotum. Čia šitie kalniukai, čia iškart į sandėlę, jeigu čia būtų sniega, tai pipiec. Amen. Bet dabar va puikiai. Nusprendžiau važiuot pro Kauną. Kuročius, užpil degalų čia užsūksiu. Degaliniai išvartytas tvoras. Kažkam labai nepasisekė. Čia prieš savaitę ar dvi važiavau į šitą degalinę, čia buvo wow, dobė. Čia kažkas daryta su jie, bet tolko jokio. Čia blemba, jeigu gerai atėjus, nežinant, tai gali reikalų prisidaryti. Lingės jau čia gali sulaužyti, jeigu krautis. Pipiec, kokios dobės, aš čia tada atvažiavau didelė bala. Tai kaip žinodamas, labai išlėta įvažiavau, tai nieko. Bet kai nėriau, tai nežinau, sakau, man su miškovežiu aukštų buvo ką veikti. Tai čia jeigu su paprastu lilkiku, tai gali bamperį priekinį palikti apačioj. Tai va, ką užsipilu degalų ir pagirdo marklius ir lekiam toliau. Kavytės pasikavint, Circle K skani kava, galėtų remt, nepasikrauk malkų, pareklamuočiau, nes tikrai gera kava. Stiklai nuvalyti, veidrodžiai nuvalyti, galima pradėti judėti. Tęs savo kelionę. Opa, žiūrim kur čia. Įsibėgėt. Galim bandyti lyst. Svarbu nešokti ant tos vartelio, bet praėjom laimingai. Tai va, dar reikia gal ir priekinį ekraną pašveisti, bet jau tingėjau. Ką, leidžiamės toliau į kelionę link Radviliškio. Gal minsiu čia per Kėdainius ir tada žiūrėsiu. Turėčiau suspėti, tų vairavimų turiu, viską, nulėksim. Nu va, gerbiamo žiūrovė, čia, sustojau, išsikroviau, dar turėjau 20 minučių važiavimo, bet jau čia iš niekur nenuvažiuosiu ir likau pas klientą kiemę miegot. Rytoj kilsiu, šausim vėl tokį pat ratelį. Pakruojis, Ukmergė, Marijampolė ir į Volvo centrą, kad pažiūrėtų, kas tai mašinėliai. Ir va, rytoj ryte galėsim užsivest, paklausysit, kaip dirba. Nelabai gražiai. Tai va, žiūrėsim, ką diagnozuos.
Jo, dieną tokio visai nieko, sakyčiau. Daug pravažiau, net nežiau kiek kilometrų, bet da figa, išvairavau beveik 10 valandų. 9:40 dar 20 minučių turėjau, bendro irgi turėjau. Dar da figa bendro. Tai... Nu... Kaip sakyt, jau... Užteks. Jau jaučiasi vakare, taip... Pavarius po tokios dienos jau jaučiasi, kad nelabai ko ir nori. Ką ir nori veikti, tik tai... Miegot. Tai va, eisi taip ir reikės pasielgti, manau. A tu, jeigu dar nepaspaudėjai laiko, tai paspausk, paprenumeruok kanalą. Pasidalink, pakomentuok, būsiu tau labai dėkingas už tai. Reik dar turėjo eurų apšalęs, parem kontribį arba per YouTube narystės, irgi dėkui tau bus didelis. Ką, einam ilsėtis, rytoj dieną tikiuosi bus tokia pat gera kaip ir šita. Čiau.